Atviras pokalbis. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje Atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Kaip visada, kartą per mėnesį, penktadienį, mes kviečiame radio klausytojus į Atvirą pokalbį su mūsų ilgamečiais studijos bičiuliais, psichologe Ramune Murauskinė ir kognityvinės elgesio terapijos konsultantu Vaidu Arvasevičiumi. Sveiki, Ramune, sveikas, Vaidai. Sveiki. Labas rytas. Taigi, šiandienos laidos tema – suaugę vaikai ir jų tėvai. Kaip keičiasi vaikų tėvų santykis su vaikais, kai jie suauga? Kokius sunkumus patiria šeimos, išleidžiančios savo vaikus į suaugusių gyvenimą? Kaip atpažinti disfunkciškus santykius tarp suaugusių vaikų ir tėvų? Kaip vaikui atsiskirti nuo tėvų ir kaip suaugusi vaiką atskirti nuo savęs? Kaip išlaikomas sveikas ryšys? Kuo bijome, kas verčia mus blogai jausti santykį su tėvais ir ką daryti, jei jie yra nemėli. Apie tai šiandien šnekėsimės. Ir kągi pradėkime, Vaidai, tai iš tikrųjų, kodėl svarbu kalbėtis apie vaikų ir tėvų santykį su vaikais, kai jie suauga? Ar čia yra kažkokia problema? Santykiai su tėvais, suaugusių vaikų santykiai su tėvais. Gyvenant jau savarankišką gyvenimą, iš ties ganėtinai didelę dalį sudaro tos bendros emocinės, psichologinės savijautos, geros savijautos. Geros arba nelabai geros. Tai nes išėjus iš tėvų gyventi atskirai, vaikai vis tiek yra tam tikram santykis su tėvais ir tas santykis su tėvais, jisai dažnai būna nepasikeičia, neevoliucionuoja į tą jau reikiamą lygį dviejų suaugusiųjų pusių santykį. Taip ir lieka, labai dažnai iš tiesų lieka tas vaikiškas ir tėviškas kontaktas, tai reiškia toks nelygiavertis. Į tą lygiavertiškumą sunkiai perina tie santykiai. Ilgainiui perina, kartais neperina ir niekada. Labai nuo daug, ko, žinoma, tai priklauso. Tėvai visą laiką, tėvams visą laiką vaikai lieka vaikais, ar ne? Ir visą laiką auklėt reikia, turi klausyti tėvo nuomonės, mamos, kaip pasakys, neprieštarauk. Čia problemas, ar ne? Nu, mes dažnai girdim tokius teiginius, tu man visada liksi vaikas ir tai nėra gera frazė, kurią mes turėtume savo suaugusiems vaikams kartoti. Na taip, pase tai visą laiką mums vaikai, bet mes neparodysim deramos pagarbos šitam naujam suaugusim žmogui, jeigu sakysim, tu man vaikas, visada vaikas, vaiku ir liksi, negalima kada, sakyti šitai. O kada, Vaidai, atsiranda? Nu, kada turėtų prasidėti vertinimas vaiko kaip suaugusio? Tada, kai pagal pasą jam 18 sueina, ar kai jis pasą gauna, ar kada, tiesą sakant? Vat, yra... Ar mes turim vertinti savo vaikus kaip suaugusius, kaip dar nesuaugusius, mes gal neturėtume netgi tos pozicijos tokios užsiimti vertinančiojo. Aš sakyčiau, kad mes galim skatinti, mes galim duoti savo vaikam visus reikiamus atsakymus, kai jie mūsų kažko priklausia. Mes galim duoti nuorodas, plėsti jų akiratį, kai jie dar vaikai ir auga. Bet jų saugystė, tokia kokia jinai bus, yra ne mūsų valioj. Iš tiesų, mes negalim vertinti, tai labai ir vaikus pastato į tokią keblę padėtį, kai jie jaučia, kad tėvai vertina jų saugystę. Įsivaizduokit, kokia tai yra, na, nekomfortiška būsena, kai vaikai nuolat turi galvoti, kaip vertina juos tėvai. Nereikia taip, kaip kai kuriuose kultūrose ten išventinimo į vyrus, reiškia, daryti ritualą kokio nors, bet iš principo vis tiek, aš nesakau, kad ten turi ateiti tėvas ir ten arba motina ir vaikui pasakyti, kad, nu, vat, aš manau, kad tu jau suaugęs ir taip toliau, vat, nuo šio momento mes tave laikysim suaugusiu, bet iš principo, savo pačiam tėvai, kada, nu, jie galėtų pradėti mąstyti, kad vaikas, nu, jau jį reikėtų vertinti kaip saugusi. Nu, vat ateina, nežinau, su cigaretė dantyse 14 metės. Ką su juo daryti? Jis čia kaip saugusi vertinti, ar kaip ką, nes vat tokie dalykai. Ne, turbūt nedarėtų pagal tokius kriterijus vertinti saugystės. Ne, nu, ką jiems sakėt? Tai... Jeigu tu laikai, kad jisai vaikas, sakai, mes cigaretę. Jeigu tu laikai, kad jis suaugęs, tada reikia pradėti kalbėti, nu, draugiškai, kažkaip draugas, ar čia tau rūkyti sveika, kaip tu manai, ten nežinau, vat kažkaip taip, pagal vertinimą priklauso.
Iš ties to momento, kada jau mes galim laikyti vaikus suaugusiais, mes ir netrasim taip lengvai. Turbūt nuo pat mažumės mesgi į vaikus kreipiamės ne tik tai su nurodymais ir nuorodomis ir kontrolėmis, mes kreipiamės ir su klausimais vaikui, ką jisai ruošiasi daryti, kokį sprendimą jis ruošiasi priimti, ką jisai ruošiasi rinktis. Tai suaugystė yra apie tai, kad pasirinkimų yra užtikrinama visiška autonomija. Tai reiškia, vaikai renkasi patys, prisima atsakomybę už savo. Mes mokom nuo pat mažumės, tai kur ta riba, kur vaikas visiškai pats viską sprendžia. Aha. Buvo dingęs internetas trumpam, jo, bet... Kurie vietoje? Tęs toliau. Okay, tai mes to momento tokio aiškaus ir na, apibrėžt galbūt ir negalim. Kita vertus, ką tėvai daro, juk tėvai ne visada stumia vaikus į savarankiškumą ir nepriklausomybę. Tėvai, jie kaip tik gali ir užlaikyti vaikus toj priklausomybei. Iš kitos pusės žiūrint, mes negalėtume turbūt vien tik apie tėvus čia kalbėti. Pakalbėkime apie vaikus, kurie nelabai trokšta verštis į nepriklausomybę. Ir į mane kreipiasi ne tik tai vaikai, kurie yra priklausomi nuo tėvų, arba tėvų noras labai didelis stipriai išreikštas yra rodyti tą kontrolę. Bet kreipiasi ir tėvai, kurie sako, o kaip man vaiką pastumėti į tą autonomiją ir savarankišką gyvenimą, jam jau 27 arba 22, nesvarbu, kiek ten to amžiaus. Tai iš abiejų pusių žiūrėti turėtume šitą reiškinį iš ties. Bet saugystė yra apie autonomiją, apie psichologinę, emocinę autonomiją ir apie sprendimų laisvę, su atsakomybė, žinoma. Dėkui, Vaidai. Tai Ramūne, tęsiant toliau, tai ką reikėtų, į ką atkreipti dėmesį ir iš principo įvertinti, kada vaikas, na, požymiai jau atitinka daugiau mažiau suaugusių reikalavimus, čia svarbu ar ne tą matyti ir pastebėti? Na, iš tiesų, aš sakyčiau, kad tėvai visą laiką turi dėti pastangų augti kartu su savo vaikais. Ir čia nėra tokios teorinės kažkokios tai ribos, kada jau vaikas didelis, bet tiesiog stebėti, gyvenant kartu, aiškiai stebėti, kai 14 metų vaikas ateina su cigaretė ir kai 24 metų ateina su cigaretė, yra du skirtingi dalykai, nes 14-mečių galima dar brėžti ribą, neleisti, uždrausti. Ir vėlgi, ką mes matome, yra labai daug infantilių tėvų, kurie nori pasilikti draugų kabutėse rolėje ir kaip tada faina, nereikia auklėti. Nes draugas nepasakys, mes cigaretę negalima rūkyti, draugas. Vaikas specialiai tėvai laukia, kad kada vaikas čia biškį užauks, kad su jo galima įkalti degtinės. Taip. Yra ir tokių, bet kas liečia, pavyzdžiui, visus žalingus įpročius, tai tikrai aš susiduriu savo praktikoje su kur kas didesnė problema, kai per anksti vaikai laikomi dideliais ir vaikam 14-mečiam sakoma, tu tik nerūkyk mokyklos teritorijoje. Svarbu, kad tavęs nepagautų, neišmestų iš mokyklos, tu jau kaip nors taip rūkyk, kad nepamatytų. Tai vėlgi, jeigu tėvai auga kartu su vaikais, tai jie tada ir tą atsakomybę prisiema. Už 14 metų vaiką, už 16 metų vaiką ir kas dabar ypatingai labai madoje, jau kuo anksčiau tą vaiką paleisti, jau kad jisai būtų didelis, nu, vėlgi, sakau, patogu, nes tada nereikia nei auklėti, nei rūpintis ir iš kitos pusės nereikia perduoti tų kažkokių tai tų normų ir jeigu ką tėvai ko bijo labai šiais laikais, jeigu vaikai dideli, tai tarsi, ai, aš jiem nieko nesakysiu, nes dideli. Tai va čia labai svarbu įsisąmoninti, kad nepaisant to, kai kiek mūsų vaikams metų, mes vien todėl, kad esame tėvais, turime teisę visada pasakyti vaikui, jeigu galvojame, kad tą svarbu pasakyti. Jeigu užaštrinta turim lūkestį, kad būtinai vaikas paklustų, tai čia jau, na, tam tikras niuansas bzikas, ar ne, tėvų reikia iš to irgi išsilukštenti. Bet vaikai neturėtų bijoti tėvų pasakymų. Į mane kreipiasi daugiau, na, suaugusių, kurie turi pretenzijų tarsi tėvam. Tai aš klientus mokau priimti tai, ką tėvai sako, bet
suaugti, ir kai mes esam suaugę, tada niekas nebaisu, nei moralas, nei pasakymas, nes tėvo reikalas yra arba mamos pasakyti, o mūsų reikalas gyventi atsakingai ir savarankiškai. Ir tada nėra konflikto, nes vėlgi manau, kad vaikai, kurie ganėtinai nėra suaugę tokie pagal amžių, tai jie labai labai jau bijo, kad tik tais man nieko nepasakytų, tu čia nesikišk. O iš tiesų bijoti pasakymo nereikia, nes vėjas pučia, o mes priklausomai nuo savo poreikio elgiamės. Dėkui, Ramunė, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsiame atvirą pokalbį, kaip keičiasi tėvų santykis su vaikais, kai jie suauga, apie tai šiandien šnekamės. Ir šiandien, kaip visą laiką, paskutinį mėnesio penktadienį, mūsų pašnekovai psichologija rašytoja Ramunė Murauskienė ir kognityvinės elgesio terapijos konsultantas Vaidas Arvasevičius. Tai, Vaidai, tęsiant tada mūsų tyrinėjimus apie vaikus, iš tikrųjų, ar didelė problema vaikus paleisti į gyvenimą, ar daug problemų sukelia tėvams toks vat, į suaugusių pasaulį, dabar vaikai išeis? Kaip baisu, ką daryt, kaip mes be jų gyvensim, bus liūdna. Ar čia yra problema? Čia, Raigardai, jūs keletą problemų net jūs sakėt. Kaip be vaikų gyvensim, arba kaip vaikai gyvens be mūsų, bus skirtingi tokie aspektai. Tai iš ties, tėvai turi tam tikrą planą savo vaikam, tam tikrą viziją, kaip vaikam turėtų sektis. Įdomu yra tai, kad šitas planas jis yra susietas labai smarkiai su tėvų nuosava savijauta. Tai reiškia, konkrečiai turiu planą savo vaikams ir jisai reikalingas tam, kad aš jaučiausi gerai, kaip tėtis, kaip mama. Tai reiškia, aš būsiu ramus, jeigu vaikam mat, viskas klostysis gyvenimą pagal mano tą įsivaizduojamą planą. Ir mes dažniausiai susidurim su to, kad vaikai gyvena pagal kitą planą. Ir mes frustruojam, mum neramu. Ir aišku, tėvelių gebėjimas tvarkyti su tuo stresu, su tuo nerimu, kurį sukelia vaikų pasirinkimai, sprendimai, pirkiniai, santykiai. Na, tėveliam tikrai didelis iššūkis yra. Ir vieni tėveliai susidoroja su tuo stresu, su ta įtampa, remdamiesi turbūt dažniausiai tokią filosofiją, gal tokį įsitikinimą, kad tai yra svetimi žmonės. Tai yra svetimi, ta prasme, nepažįstami, o svetimi tai kiti. Tai visiškai nepriklausomi, visiškai savarankiškai funkcionuojantys suaugę žmonės. Ir tai, kaip jiems seksis gyvenime, tai jiems patiems tai reikės spręsti, reikės tvarkyti su sunkumais ir jie patirs tą nerimą, galbūt baimės, galbūt pikčius, galbūt džiaugsmus, bet tai yra jų gyvenimas ir jie turės su visu tuo susidoroti. Mes kartai žiūrėdami į 30 metį savo vaiką, pamirštam, kad mes žiūrim ne į 12 metį, kurį reikia gelbėti, kai jisai patiria kažkokius tai sukrėtimus ar emocijas. Tai savo priminti labai sveika yra, į kokio amžiaus vaiką mes žiūrim, kiek jie metų. Ir prisiminti, kad šito amžiaus žmogus jau turėtų visiškai savarankiškai dorotis su šito gyvenimo iššūkiais. Ir šitai va, vis atsiskirdami. Bet labai sunku žiūrėti iš šalies, kai ten kažkaip bando vaikai skęsta, gal nežinau, ir ten jiems nesiseko, tu gali padėti, bet jie neprašo patirti. Ar mes turim kažkaip suaugę žmonės, na, tėvai kitaip sakant, kada bandyti kažkaip gelbėti ar laukti, kol ateis vaikas su prašymu, sakys, įstrigau ten tėvai, mama, ką daryti dabar. Ar jeigu su prašymu neateina, tai nu, patys tik tvarkosi. Va ta identifikuoti situaciją, nes gali kitu atveju būti kaip kišimasis, tada pasakys, nesikišk, aš čia pats patvarkysiu viską. Anaip tol, Ramunė va, paminėjo, mes kaip tėvai, mes tikrai turim teisę sakyti, kalbėti, na, patarti čia kitas klausimas, bet gal net ir patarti. Ir čia turbūt reikėtų kalbėti apie sveikasis tas ribas vadinamasis. Tai yra, kai vaikai geba braižyti tas ribas savo tėvam, ir, o tas ribas tik kaip jos skamba. Tėti, ačiū, aš tikrai tave kreipsiuos, jeigu matysiu, kad man tokios pagalbos reikia. Ir mes laikomės tų ribų ir sakom, gerai, sūnau, tavo valia.
Tu turėk omeny, kad aš esu pasiruošęs tau padėti, bet tu pats spręsk, kaip tu nori elgtis. Ir tos ribos, jos sudėlioja, nu, tos, kaip sakyti, eismo taisyklės atsiranda tam tikros. O mes, matydami vaikų situaciją, mes daug dalykų galim ir pakomentuoti, ir pasisakyti tos situacijos atžvilgių kažkaip. Svarbiausia turbūt, kad tai būtų pagarbu, kad tai būtų jautru, empatiška, kad tai būtų be vertinimo, be nuvertinimo, be kokio nors ten baksnojimo pirštų, kritikavimo ar ten kvailinimo. Kitaip sakant, komunikacija turi būti jinai, na, nesmurtinė, sakykim taip. Nešvelni, kartu, konstruktyvi turėtų būti. Tai sveika komunikacija. Sveikos komunikacijos būdu mes galim palaikyti labai super sveiką santykį ir ne tai, kad kištis į vaikų gyvenimą, bet dalyvauti vaikų gyvenime mes tikrai galim. Ir netgi sveika dalyvauti. Ir vaikai džiaugiasi, kai tėvai domisi ir dalyvauja jų gyvenimuose, bet ne peržengiant ribų. Dėkui, Vaidai. Tai, vat, Ramūne, iš tikrųjų čia iš vienos pusės, kaip turėtų elgtis tėvai, girdėdami va šitą laidą, bet, nu, pavyzdžiui, vaikai irgi kartais kenčia, sako, tėvai nesupranta mūsų, lenda, kiekvieną kartą aiškina, kaip aš turiu gyventi, nu ir ką jam pasakyti. Ir vat, ką daryti vaikams tokiais atvejais, kai jie supranta, kad nu, kad tai jau yra visam gyvenimui, kad jie niekada nebus tėvų akise ten suaugę ir visą laiką bus. Ir tada atsiranda toks noras šalintis, ten per šventes nebevažiuot pas tėvus, galvoti, kaip čia išvengti, kaip čia atsikalbėti, kad pasakyti, kad negalim. Nu, žodžiu, toksai pradeda tolti vieni nuo kitų, nes tiesiog kartais vaikus erzina tas tėvų pamokslavimas nuolatinis. Tai ką čia daryti dabar? Ar sakyti tėvams sėkis, kad čia baig pamokslauti, ar kaip, ar sukasti dantis ir treniruoti sielą ir savo ten ir protą? Yra labai pavojinga turėti pretenzijų tėvams, gimdytojams, tiems, kas mus augino. Ir aš savo profesinėje veikloje vengiu klientams pasakoti, kaip turėtų elgtis tėvai, kad jūs neturėtumėt su jais problemų, nes tai į niekur neveda. Man daug yra įdomiau nagrinėti jauno žmogaus gyvenimą, kai jisai nervuojasi, nu va, sako, aš nenoriu važiuoti ten, nes ten mane užknisa, tą ir tą daro. Tai sakau, bet jeigu jūs iš tiesų didelis, jeigu jums tikrai 33, o ne tik pagal pasą, tai jums tada turi būti biški dzin. Nu, jūs jeigu didelis, tada atvažiuojat, pabūnat, priimat kaip žaidimą, nu vėl pabambės, nu vėl pamokys, vėl moraliukas. Suprantat, suaugę žmonės, kurie kokių nors ten 40, 50, 60 metų gimimo, 70, nu, tiesiog suprantat, jie, nu, jie nebūtinai pasikeis, jie tikrai yra tokie, kokie yra. Ir mums, protingiems vaikams, suaugusiems, joks tėvas, kuris elgiasi netinkamai su suaugusiais vaikais, pagal teorijas, ar ne, nekelia absoliučiai jokios grėsmės. Ir jūs, Raigardai, vat kaip sako, gal čia reikėtų treniruotis. Taip, savotiškai tiek reikia išsitreniruoti, kad ten tėvo pasakymas arba pamokymas jau nebejaudintų, nes vaikai labai dažnai užsižaidžia įrodyk tėvams vat tame žaidime. Mums nieko nereikia tėvams įrodinėti. Kuo mes tai anksčiau suvoksime, kuo mes patys sąmoningai ir atsakingai gyvensime savo tą suaugusių pasaulį, tuo mums mažiau grėsmės kels tėvų ten, vėlgi sakau, moralai ar kažkokie pamokymai. Mes tampame tada suaugę, kai priimame savo netobulus tėvus, kai suprantame, kad ir ką jie bedarytų, mums viskas jau tikrai, nu, blogiau nebus, nes vaikas yra priklausomas nuo tėvo ir savotiško aplinkybių auka, kai yra mažametis, nepilnametis, tikrai tada yra sunku atsilaikyti prieš tos tokius, vat, na, hiperglobojančius gal tėvus. Bet kai mes esam dideli, nu, mes neturim dėl to erzintis. Tai nereiškia, kad aš teisinu tuos bambeklius arba kurie tikrai peržengia vaikų ribas. Bet supraskime, jeigu mes keliame
pretenziją, ką turėtų daryti tėvai, nu, būdami vaikais, mes iš karto kūrėme konfliktą, iš karto programuojame blogus santykius. Ir čia tikriausiai aš jau senstu, man šiemet bus 45 metai, ir kai klientai jaunesni sako, aš čia nenoriu važiuoti ten į Kalėdas ar kažkur tai pas tuos tėvus, aš tai visą laiką sakau, nu žinokit, kada nors norėsit, bet nebus pas ką. Taip, iš tikrųjų tai tiesa. Dėkui, Ramūnė, dėkui Vaidai, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, kaip keičiasi vaikų tėvų santykis su vaikais, kai jie suauga, apie tai šiandien šnekamės ir šiandien su mumis, kaip visą laiką pusnį mėnesio penktadienį, psichologija ir rašytoja Ramunė Murauskinė ir kognityvinės elgesio terapijos konsultantas Vaidas Arvasevičius. Tai Vaidai, tęsiant toliau mūsų tyrinėjimus, čia su Ramunė mes pabaigėm tuo, kad iš tikrųjų nereikėtų auklėti tėvų, jeigu jie saugusius vaikus, na, moko gyvenimo, tiesą sakant, ir moko, kai tėvui 80, vaikui 50 ir vaikas jau ten prezidentas galbūt šalies, bet tėvas vis tiek ne taip valdai šalį, blogas tu prezidentas, niekam tinkamas. Nu, maždaug čia, aš tokius vaizdus galiu matyti irgi kartais. Ir ką ten su to daryti dabar? Nu, maždaug. Tai Ramūnė sako, negalima atgal rėžti ir sakyti, tu tėvai, aš jau prezidentas 50 metų, o tu dar va, matai, mane čia mokai. Tai šitoj vietoj, ką dar labai svarbu Vaidai akcentuoti? Dėkoti tėvams, o elgtis savaip. Ne. Yra toks truputėlį linksmas apibrėžimas suaugystės. Sakoma, kad suaugęs žmogus ir nepriklausomas nuo tėvų, tai yra tas, nepriklausomas jau, savarankiškas nuo tėvų, yra tas, kuris pasinaudoja patarimu, net jeigu jį davė tėvai. Tai reiškia, kad suaugęs žmogus, jisai priima tėvų patarimus, kitų patarimus, priklausomai nuo to, kokioje situacijoje yra ir neturi specifinio kažkokio maištingo pasipriešinimo būtent tėvų patarimam. Žinote, turbūt visi tą reiškinį, kai, aš neprisimenu kaip ten tiksliai, bet reiškia, geriau nušalsiu ausis, bet vat, specialiai, kad tėvams kaip tai įkaščiau, kepurės nesidėsiu. Tai yra nesaugusio žmogaus elgesys, kuris kepurės nesideda, kad tik tai vat, nepadaryt taip, kaip tėvai sakė. Tėvai sakė, užsidėti kepurį, aš nesidėsiu vat, specialiai, o šalta pasiutiškai. Tas aikštingumas, Vaidai, atsiranda nebereikalo turbūt. Matyt, tokia reakcija yra iš kažkur, ateina jinai dėl kažko. Ir matyt, kai tu jau gali nesidėti kepurės iš pykčio ir parodyti. Vadinasi, tai demonstruoja ne tik tai, bet ir dar norą kažkaip parodyti tėvams savo galę ar kažką, aš nežinau, iš kur tai ateina. Taip, turbūt tokiu atveju vaikas yra konflikte su tėvais, ne konflikte, kovoje su tėvais, kovoje už savo nepriklausomybę, bet ta kova, jinai ne visai tokia ir efektyvesnė turbūt būtų mokymasis būti autonomišku, o ne bandymas tėvam kažką tai tokių maištų įrodyti. Nu, vat, kaip ir Ramunė sakė, tėvų mes labai smarkiai nepakeisim, bet mes galim pasakyti ačiū, kad tu man priminėjai apie kepurę. Mano mama kažkada tai jinai yra ten jau man atvažiavus ten, su vaikais, jau ūktelėjusiais vaikais, ten paaugliais namus, jinai patikrino mano striukę ir sako, ar kartais ne per plona tavo striukė, ar ne per šaltą. Ir, nu, tai kažkaip tai pasiekėm, pasišypsojom, sakau, nu, kaip ir, nu, žmona lygiai pasirūpinti gali, jau dabar, jau, kaip sakyt, mam, sakau, jau tau, kaip ir rūpintis, to nebereikia. Nu, ir mama mano suabejojo, ar tikrai negali perleisti šitą funkciją. Ir, nu, man buvo keista girdėti, ir 30, man virš 30 metų jau buvo. Ir šitoje vietoje mes galim pajusti, kad yra veržiamasi į mūsų, nu, tą suaugystę.
Bet iš kitos pusės mes galim nusišypsoti ir priimti tai kaip na, kito žmogaus, konkrečiai dabar, vat, mano mamos, tokį vat, elgesį, tokį susirūpinimo rodymo būdą ir tiek. Ir nepriimti to kaip pažeidimo kažkokios tai mano privačios erdvės suaugusio žmogaus. Vėlgi, apie ką kalba eina, ne apie tėvus, ne apie mano mamą, kalba eina apie mane patį. Kaip aš tai girdžiu? Ir kokiam tam saugystės režime aš esu. Ar pažeidžiamo labai to suaugusio, pažeidžiamo kaip vaiko, ar vis tik aš esu sveiko suaugusio, kuris supranta, kad daug žmonių daug ką gali apie mane ir man pasakyti, tame tarpe ir mano tėvai. Ir tai nėra baisu, iš tiesų, tai nėra niekaip pavojinga. Klausimas tik tai, nu, todėl kai kurie mums nepavyksta išsivystyti va, tas autonomijos tokios ir saugumo jausmo, suaugusiojo saugumo jausmo. Mes turim to pažeidžiamumo tokio. Galbūt tėvai labai smarkiai atakuoja, kai kuriuos aš girdžiu, vat ir mano klientų atvejai, tėvai labai stipriai atakuoja, agresyviai. Agresyviai, tikrai agresyviai ir priekaištingai ir nuvertinančiai ir su dideliu keliamu kaltės jausmu ir gėdos jausmu, kas yra jau apie manipuliacijas. To yra tikrai daug ir labai kartais kai kuriais atvejais stipru. Tai va, Ramūne, dėl tų atakų, tiesą sakant, ir kai ką gali atakuoti gana rimtai ir dėl ten gyvenimo būdo, vaikų auklėjimo, savų vaikų, jau anūkų, kitaip tariant, dėl apskritai įvairių pasirinkimų, gyvenimo vietos, netgi darbo, ten, nežinau, dinastijos, jeigu yra ištisos, pavyzdžiui, tai ten auklyti ir mokyti ir sakyti, koks tu čia nieko nesugebi. Nu, žodžiu, įvairiausių dalykų. Ir tada yra iš tikrųjų labai sunku neriešti atgal, nesakyti, kad nu, maždaug, kodėl tu čia taip mane mokai, kad ir dar ne visą laiką gali gal ir toną pasirinkti. Tai vat, sakote, o reikėtų sukandus dantis tą daryti, bet labai sunku. Suprantat, vėlgi sakau, tėvai yra, nu, bet kaip vėjas, nereikia stovėti prieš vėją sukandus dantis. Reikia kaip subūrėm elgtis, kaip, nu, tiesiog su manė elgtis. Ir bėda yra ta, kad, nu, čia ne asmeniškai, bet aš manau, kad čia yra toksai tipinis pavyzdys, ką Vaida sakė, mama sako, gal čia tau striukė per plona, o vyras 30 metų sako, tai mama, žmona jau mano pasirūpins. Aš galvoju, o kodėl ne pats? Kas čia per seksistiniai žaidimai, kas čia per iš vienos priklausomybės nuo mamos į kitą priklausomybę pas žmoną. Suprantat, ir taip ir yra gyvenime. Tos mergaitės, kurios buvo priklausomos nuo tėvo, turi turėti tą vyrą, kuris leis, neleis, suteiks, nesuteiks, duos, neduos. Ir lygiai taip pat, jeigu mama buvo ta rūpintojėlė, tai vyras tada nuo vienos priklausomybės eina į kitą priklausomybę. Mes iš esmės turim būti, dėti pastangų, turim būti autonomiški. Tai nereiškia, kad nebendrauti su kitais, tai nereiškia, kad formalizuoti kažkaip santykius. Man visą laiką klientai sako, nu kaip jūs, Ramūne, psichologijos sakot, nu baigi čia kalbėtis, analizuoti viską. Taip sakau, todėl kad nu, nereikia tiek analizuoti, reikia daugiau gyventi, daugiau patirti, daugiau daryti. Ir mes tiesiog kartais galim praleisti tam tikrus dalykus, ką tėvai sako, neužsikabinti. Jeigu mes turim reikalų, ir tai yra tikrai neretas atvejis, kur atakuoja, skambina po 15 kartų, jeigu jau nepaskambina iki 8 ryto, tai žiūrėk jau pretenziją, tu mane pamiršai, aš taip ir numirsiu ir nežinosi. Tai mes turim susivokti, kad tikriausiai yra bzikas tėvams, kad jų gali būti ir kažkokia tai diagnozė, ne veltui tiek daug knygų parašyta, pavyzdžiui, apie narcistinius tėvus, gal jie kažkokie aukos, gal tai yra jų smurtinė komunikacija. Ir mes tada užduot juos ten auklė, turim susivokti, ką su visu tuo daryti. Ir kai aš sakau klientam, o tai jums kas, sakau, pistoletą, kas nors įsmilkinį ten įstato, kad jūs privalo tai mamai 15 kartų per dieną kelti ragelį, o kas bus, jeigu jūs nepakelsit. Ir va čia atsiranda didžiulė problema. Mes nenorim patys brėžti ribų. Mes norim, kad kiti elgtųsi tinkamai, bet mes taip neužauksim. Kodėl vaikai ginčinasi, jūs taip klausėt. Ir kaip tėvai labai bijo, dieve, kur čia matyta hamas, paauglys ginčinasi, tai palaukit. O kaip žmogui
pasitreniruoti saugioj aplinkoj, kad jisai po to galėtų išėjęs ten į pasaulį kovoti dėl savo gerovės, dėl savo nepriklausomybės. Taigi mums čia niekas nieko šitoj žemėje neduoda, ant lėkštutės niekas neatneša torto gimtadienio, jį reikia nusipirkti. Tai lygiai taip pat žmonės turi eiti pas darbdą, visą kitą, aš noriu didesnio atlyginimo. Jeigu vaikam nebus leidžiama ginčyti su tėvais, nu tai mes turim va planktono visuomenio, kurie plaukia pasroviui, suvalgys banginis gerai, nesuvalgys pasisekė. Mesgi turim krūvą žmonių, kurie galvoja, kad jie iš vis niekam nedaro įtakos. Tai vaikai treniruojasi visų pirma su tėvais, jie privalo ginčytis, tie, kurie nesiginčina, tai vadinasi, jie neturi savo smegenų. Paklusti tėvams besalgiškai yra labai baisu, kartais reikia. Ir vat kai mes augame, suprantame, kad tai aš negaliu jo pakeisti, to tėvo arba mamos. Bet aš su savim kažką galiu padaryti. Rečiau paskambinti, persikelti į kitą miestą gyventi, negyventi bute mamos. Ir po to, žinot, yra viskas vis tiek pas mus vyksta, kad moka pinigus, tas užsakinėja muziką. Tapti tikrai nepriklausomu. Atvažiuoti tik tais trumpam, pasakyti, kad aš turiu tik tais pusę valandos, fainiai pageriam arbatos, nulemti pokalbių temą. Aš labai gerai prisimenu, kai auginau 16 metų atgal leliuką, ar ne, mažiuką, ir Anyta sugalvojo man čia papasakoti, kaip reikia auginti. Nu, man jinai nebuvo autoritetas. Ir aš tiesiog užraukiau tam tikras temas, aš su ja tam tikromis temomis tiesiog nekalbėjau. Ir tai nebuvo nemandagu. Aš tiesiog pasilikau savo teisę taip gyventi su vaiku, kaip aš įsivaizduoju pagal mano pasaulėžiūrą. Bet mes, vėlgi sakau, galim daug sakyti pretenzijų tiems kitiems, bet reikia galvoti, o ką mes galim padaryti? Mhm. Gerai, tai dėkui, Ramunė, čia iš tikrųjų labai įdomi tema, Ramunė palietė vieną nuskambėjusią frazę apie tai, apie autoritetą, kada tėvai autoritetas, kada ne, Vaida, iš tikrųjų yra problemų su tuo, ten vaikai išplasnoja į gyvenimą, išvažiuoja, pavyzdžiui, iš kaimų į didmiesčius, pabaigia labai protingus mokslus kokius nors ir... O tėvai lieka va, ten savo kaime, bet jie vis tiek, reiškia, nori daryti įtaką, o vaikai, nu, sako, nu, kodėl, va, reiškia, kišasi, jau nebeišmano tų dalykų, bet vis tiek kišasi, vis tiek, reiškia, bando įtakoti. Ir va, ką daryti, kai vaikams tėvai jau nebetampa autoritetų, čia šitoje vietoje irgi yra, ar kažkaip persilaužti ir bandyti gal padėti jiems būti labiau autoritetingais kažkaip, ar nekreipdėmėsi iš viso į nieką. Laikmetis pats diktuoja, kad vyresnioji karta, jinai nebegali būti autoritetų, ta prasme, išprusimo, to technologinio, tos pažangos, nebegali, nes pažanga pernelyg greitai, jinai juda į priekį ir mes labai greit atsiliekam, bet aš kalbėčiau apie autoritetą per kitą prizmę žiūrėdamas į jį, tai yra rodomas elgesys, tėvai, kaip jie patys elgesi gyvenime, turiu meni nežinias, technologinės, taip toliau, bet kaip jie elgesi, koks jų charakteris, kaip jie veikia gyvenime, kaip jie elgesi su gyvenimu, su kitais žmonėmis, su savimi, kaip jie patys geba braižyti ribas tam tikras, kiek jie patys yra pajėgus, o kiek bejėgiai. Tai bejėgiai žmonės niekada negali būti autoritetais. Nekritiški, nesavikritiški žmonės negali būti autoritetais. Kategoriški, užsiciklinė, užstrigė, savim besižavinti savo teisumu, vieninteliu teisumu savo įsitikinę negali būti autoritetais. Todėl matyti autoritetų gali būti žmogus, kuris rodo tam tikrą rinkinį savybių, kuris ir leidžia jį priimti kaip autoritetą. Tai jis yra kritiškas, lankstus, besidomintis, smalsus, žingeidus, prisimantis atsakomybę, įsipareigojantis pats tvarkytis savo gyvenime, neieškodamas kaltų, neieškodamas kažko, kas atsakingas už jo gyvenimo kokybę. Va toks tėtis, va tokia mama turbūt vaikam bus visada autoritetas. Bet susilaikyti vis tiek ir tėvams patarimų, čia mes ir apie vaikus kalbėjom, kurie turėtų būti pakantesni ir galbūt kartais nuryti tą kartelį ir nekreipti dėmesio į pamokymus, bet ir tėvams, sakykime, patarimai, kaip,
kaip, na, suvokti ir kaip jiems pasakyti, kad ne visą laiką čia tie jūsų pamokymai reikalingi. Nu, susilaikykit nuo pamokymo, ar gali būti kažkoks toks vat, patarimas, ar nereikia, nu, kažkaip, ar riešk tiesą, motiną, jėkis ir viskas. Visada gerai yra, nu, kaip tinkamai sukomplektuoti, sukomponuoti tą sakinį. Aš to vietoj daryčiau kitaip, ar nori išgirsti tai. Nu, va toks atsakinys, jisai, kaip sakyti, tokia pradžia visada gali būti tinkama, kai mes norim, ar tėvai vaikams, ar vaikai tėvams nori tai pasakyti. Šiaip vaikai tėvam irgi gali pasakyti, tėti, mama, aš blogai jaučiuosi, kai va šitaip pat tu kalbis maniu, kai man tokius dalykus pasakai. Pamenė, aš jau sakiau tau, kad gal šitoj vietoj daugiau nekomentuok, prašau, mano ten tavo pasirinkimo tos mašinos, arba to partnerio, arba ten namo, ar buto, ar darbo, nu, nekomentuok, aš jau girdėjau tavo komentarą, bet man nebemalonu klausytis to. Tai yra, nu, kaip normaliame santykėje, tai labai sveika yra, nu, kalbėtis va šitaip, pabražytis viens kitam ribas ir prašyti, tėti, mamą, ar galėtum tu truputį daugiau man parodyti palaikymą va šito va klausimą. Nu, kodėlgi mes negalim šitaip pasakyti. Mes galim, tarp kitko, tėvų vaikų santykiuose, suaugusių vaikų, yra toks aspektas senos nuoskaudos. Tai yra, kai man buvo 7 metai, kai man buvo 12 metų, tu man pasakėjai, padarėjai, tu palikai arba dar kažkaip tai kažkas įvyko. Ir šitie dalykai, jie tęsiasi, kol vaikai su tėvais nesusėda vieną kartą pasišnekėti. Tiesą sakant, tiek tėvai gali pakviesti vaikus, tiek vaikai gali pakviesti tėvus. Vaikai dažniausiai kviečia tėvus, pasišnekėti apie vaikystę, apie tai, kad nu, buvo apmaudų skaudų ir nefainai ir aš noriu kažkaip tai su tavim tau viską išsakyti. Tėvai būna dažnai priešinasi, aš labai labai kvieščiau tėvus nesipriešinti, o vis tik tai priimti tai, kad vaikai jautė kažkokį diskomfortą arba netgi kažką traumuojančio yra patyrę. Lygiai taip pat tėvelius kviečiu saugusius vaikus pakviesti pokalbį ir pasitirauti. Ar mes galim uždaryti vaikystės periodą ir pereiti į sveiką suaugystę? Ar nėra klausimų, kurie gali kaboti ir likę neuždaryti? Dėkui, Vaidai. Tai Ramūnė, vis tiek jau artėjant prie pabaigos. Dažniausiai vaikai sako, aš jau kaip pasensiu, tai toks nebūsiu, kaip mano tėvai. Jau aš tikrai to nedarysiu, čia neauklysiu, čia nemokysiu. Ir kaip pasensta, turbūt taip pat elgiasi, kaip buvo tėvai jų elgiasi. Tai kokie dar būtų patarimai, Ramūnė? Na, tikriausiai, jeigu galvotumėm apie tėvus, tai paskatint norėčiau tėvus ieškoti įvairių meilės formų savo vaikams. Visgi man leliukiškai skamba, kai te vaikai nori pastumdyti, kažkaip tai tuos žingsnius sudėlioti, ką tėvai turi sakyti, ką, ko nesakyti, ką daryti, ko nedaryti. Nes nu, mes nesureguliuosim kitų, bet vat, meilės formą išreikšti, tai tą atrasti, lygiai taip pat ir vaikai, kaip jie parodo, kad myli tėvus, kai patys yra jau dideli. Nes nu, nebūtinai juk maži vaikai, kai atbėga, apsikabina, yra va, vienokio meilės forma, arba kai mes darom valgyti, irgi va ta meilės forma. Bet kai mes užaugam ir ar gyvenam kartu, ar negyvenam kartu, yra kiti niuansai. Bet tiesiog ieškoti kitų meilės formų, kuri tiktų pagal amžių, pagal tas aplinkybės. Ir aš norėčiau gal dar ir tėvus labiau nuraminti, ypatingai tuos, pas ką jau gyvena, tie pilnamečiai dar gyvena namuose, nu negrūskite jų dirbtinai, nu nėra jokios teorijos, kad ten nuo 18 turint savo minkštosios jų sėdėti, patirti, labai daug yra ir su visokiais ir autistiniais požymiais, ir su visokiais elgesio nuansais, kur tikrai tam vaikui iki, net ir iki 30 kartais yra daug geriau gyventi su tėvais, negu kad ten kapanotis, nu labai viskas individualu. Bet aš vėlgi sakau, šiuolaikiniai tėvai yra nu jau tokia pavargę nuo to vaikų auklėjimo, jau taip nori kuo greičiau ir nesigilinti, nesikišti. Tai mes neturim pergyventi, kad nedaug dieve netapsime autoritetais visam gyvenimui savo vaikams, bet mes iš tiesų turim labai daug dėti pastangų, kad perduotumėm, galėtumėm perduoti savo vaikams tas na, svarbiausias bendražmogiškas vertybės. Tikrai, jeigu apie dirbtinį intelektą vaikai gali sužinoti iš kitų, tai iš mūsų jie turi sužinoti gėrio, blogio, tuos dėsnius. Tai yra labai svarbu.
Dėkui, Ramūnė, baigėsi mūsų laikas, kaip visada priminsiu, Vaidas Arvasevičius ir Ramūnė Murauskienė, pastovus mūsų laidos pašnekovai, 10 dievo įsakymų yra, vienas iš jų gerbk savo tėvą ir motiną, tą reikia prisiminti ir matyti iš tų dalykų daug kas išeina, daug kas paaiškės. Dėkui visiems, kas klausėsi, tai buvo Atviras pokalbis, iki kitų kartų. Pokalbis.